Naujoj, dar ne vieno botaniko netrastoj žemėj, darbo lauką savo praskynė, visą save botanikos geroviai paukojo, įsteigė botanikos sodą ir be vietinių augalų išaugino tūkstančius kitų. Čia žodžiai apie profesorių Žaną Emanuelį Žiliberą, Vilniaus universiteto botanikos sodo įkūrėją. Žodžiai iš 18 amžiaus. Šiandien atkartoti juos gali Kairėnuose, kur 1974 metais buvo nuspręsta plėtoti Vilniaus universiteto botanikos sodą, iki tol viešėjusį tik Neries Vingio kilpoje. Seno dvaro nugyvento ūkio parke ir plynuose laukuose turėjo gimti universitetinis sodas. Vietos agronomė Vida Raubienė buvo pirmoji sodo specialistė. Iš universiteto atėję jauni botanikai čia užsiliko dešimtmečiams. Kaipgi paliksi medžių guotą, jei pats jį sodinai? 16 metų dirbo pirmasis sodo direktorius Juozapas Meidus, architektė Dainora Juchnevičiūtė, parkotyrininkas Kęstutis Labanauskas, dendrologas Leonas Čibiras, paminklų restauravimo instituto specialistai sudėjo pagrindinius taškus, ant kurių viskas iki šiol auga. O mokslininkai, Vilniaus universiteto gamtos fakulteto profesorius Vytautas Rančelis, daktaras Antanas Ryliškis, docentas Vytautas Raškauskas inicijavo pirmųjų sodo skyrių Kairėnuose įkūrimą, suformavo jiems uždavinius. Tūkstantis 1990-aisiais direktoriumi tampa mokslų daktaras Evaldas Vylius Navys. Mes vien gėlių, lauko gėlių, apie 1500 pavadinimų turim. Ir mes sukaupę visas Lietuvos gėlininkų mėgėjų sukurtas veislės. O pas mus vienintelė mūsų žmonių sukurtos veislės, vienintelė vieta, kur mes jas išlaikysim, kur išlaikysim ateičiai ir Lietuvos prestižui. Per 12 jo vadovavimo metų sodas plėtėsi, atsirado naujų skyrių, naujų augalų kolekcijų, takų ir tvenkinių, pirmasis kompiuteris, o jame, kad ir nedidelė, pirmoji sodo augalų duomenų bazė. Sodas buvo aptvertas, bet kartu 2000 metais ir atsivėrė lankytojams. 2002 metais vadovu tapo daktaras Audrius Kridaila. Sodo veidą atjaunina keli dideli investiciniai projektai. Iš apgriuvusių ūkinių pastatų sukurtos erdvės menui ir mokslui. Ir prasideda renginiai. Būriai geriausių vaikų iš Lietuvos mokyklų suvažiuoja atsiimti apdovanojimų už savo metų gamtinius darbus. Paskaitos ir parodos keičia vieną kitą. Žiedų paveikslai plevena tarp restauruotų arkų, o už skliautuotų langų gyvi žiedai. Gėlininkų sąjunga kasmet organizuoja parodą mugę Lietuvos žiedai. Žemės ir aplinkos meno rudens parodos savo eksponatus palieka sode. Iš natūralių medžiagų sukurti kūriniai ne vienerius metus slapstosi tarp medžių. Sodo erdvėse vietą susiranda visokiausių sričių entuziastai. Atskirų Lietuvos regionų šokėjai ir dainininkai, o ir medaus kopinėtojai smaližių ieško. Tarp žolynų nagingos rankos sapnų gaudykles mezga. Vasarą sodas prisipildo muzikos, jos garsų paklausys suplaukia žmonės. Su
apaugusios suvešėjusios parko alėjos. Žymių žmonių vardiniai suoleliai prisėsti kviečia ir pamastyti, kaip greit bėga laikas. Štai šitą paprastąjį buką sodino Didžiosios Britanijos Edinburgo hercogas Filipas, lydimas Lietuvos prezidento žmonos Almos Adamkienės. O štai šitą kukmedį Vytautas Landsbergis su žmona. 1979 metais Vilniaus universitetui minint 400 metų jubiliejų buvo pasodintas ąžuolynas ant kalvelių. 400 liaunų medelių suleido šaknis į Kairėnų žemę. Ir štai tuoj pusšimtis metų bus šiems ąžuolams. Augalai gali išaugti ir šiuose kolbose, kartais dargi keliskart greičiau, negu užaugtų paprasta sudygusi sėklelė. Ir žymiai atsparesni negandoms. Taip išauginami ir spygliuočiai, ir lapuočiai, ir medžiai, ir žoliniai augalai. Moksliniai tyrimai itin svarbi botanikos sodo veiklos sritis. Ištyrinėti mikroskopinę struktūrą, genetinės paslaptis, ieškoti naujų būdų gausinti kultūrinių augalų karaliją renkasi mokslininkai laboratorijose, įkurtose renovuotame žaliajame name. Ne visi pasaulio botanikos sodai turi pomologijos, vaismedžių ir vaiskrūmių kolekcijas. Kairėnų botanikos sodo serbentų ir agrastų kolekcija garsi ne tik Lietuvoje. Selekcininkai išvedė daugybę naujų veislių. Spanguolės, šilauogės, svarainiai. Žmonėms ir paukščiams suteikia džiaugsmo rudens derlius. Bet tai tik vienos kolekcijos dalis. Iš viso sode šiandieną 40 įvairaus pobūdžio augalų kolekcijų. O kur dar natūralios buveinės, parkas ir istorinės vertybės? 190 hektarų plote per 50 metų užveista daugybė augalų, kurių vien pavadinimų unikalių vardų 9910. Nuo ankstyvo pavasario sodas suspindi spalvom. Viens už kitą gražiau karūnėlėmis mojuoja narcizai, kvapais pribloškia hiacintai ir margutės, tulpės atveria žiedus. Ir atrodo, gražiau nebebus. Bet vieną dieną tūkstančiai suguža į sodą, į alyvų pikniką. Ar miške aš čia stoviu, ar danguje, ar rojui, perfrazuojant Antaną Baranauską paklausė. Po geros savaitės japoniškas sodas pakviečia. Ir visai nebeaišku, ar dar gali daugiau kokių spalvų ir formų rododendrų būti. Nes atrodo, kad visas pasaulio žavesys subėgo rytietiškais tilteliais. Už kilometro vilkdalgių pumpurai į žiedus pamažu virsta, neįtikinamom dermėm priblokšdami. Diena kita ir bijūnai raudonai baltai kalnelį nudažo. Žiūrėk ir geltonas sumirga, lyg perzins žinovus norėdamas. Rožės dėmesio laukia. Lelijos atsiveria, vasaros karštį žymėdamos. O štai ir Jurginas, pirmas, antras, šimtai jau tvyksteli ir pasiduoti atspalvių jūra neketina. Ruduo suskleidžia žiedus vieną po kito, tik chrizantemos suspurdusios lyg raketos iššauna.
ir spalvos paskutinės nubėga per pievą, raudoni, geltoni liežuviai į medžius metasi, kad sodas prieš žiemą dar kart sužibėtų.